Nu ir labukas. Tema pomirtinis gyvenimas. Egzistuoja jis ir neegzistuoja. Daug kalbų, daug knygų. Visi bijo mirti, ane? Tik kvailys gali nebijoti mirti. Aišku, normalu, kad kiekvienas iš mūsų užduoda klausimą, ar yra gyvenimas po mirties. Ar ta energijos iškrova, smegenys mūsų tiesiog išsikrauna ir išsijungia tą energiją ir jinai dingsta, bet fizikiniai dėsniai teigia, kad energija niekur neprapuola. Jinai pakeičia būvį, bet jinai neprapuola. Ir kas yra žmogaus smegenys? Žmogaus smegenys, aš čia moksliškai neįsiplėsiu, bet taip pat yra energijos impulsai tarp neuronų. Taip. Ir tai yra energija. Mes esam energetinės tokios būtybės, gyvi organizmai, turim savo biologiją, viską, ne? Bet mes mirtingi. Daug knygų skaičiau šią temą. Aišku, yra daug autorių, kurie tikrai tyrė daugelį metų prieš mirtinės patirtį žmonių, užrašė daug pasakojimų, taip toliau panašiai, bet visgi tiek niekas iš ten negrįžo, ne? Ten patyrė prieš mirtinę patirtį, jis ten buvo tunelėje, ne, dar kažkur tai, bet jis visgi tiek grįžo ir galvoja, ne, mokslas, visgi tiek gal čia smegenų padarniai, nes vis tiek smegenys dar galutinai nebuvo įsijungusios, ne, vyko iškrova kažkokia tai, bet jinai neįvyko ir žmogus sugrįžo. Ir jis pasakoja dalykus. Niekada negalvojau, kad kalbėsiu tą temą, bet mane ta tema lydi nuo 16 metų. Tais laikais dar buvo kaip ir gėda kažkam pasakoti, kad, sakykime, žmogus gali matyti sielas išėjusias anapilin, kad sielos gali įspėti dėl kažko, tik tai reikia suprasti. Ir visgi tiek, kai man taip nutiko 16, aš galvojau, kad aš kraustausi iš proto. Vis tiek 16 tai metai, kada hormonai veikia, brendimo laikotarpiai ir visa kita, ne, ir nutinka tokie dalykai ir bandai susėti su tom, kad čia, aš taip galvojau, hormonai po paauglystė, aišku, mano paauglystė buvo labai vėlyva, ne taip kaip dabar 12-13 metų, aš paauglė skaičiau save kažkur 15-16 metų. Ir aš galvojau, kad aš kraustausi iš proto. Bet kai nutiko įvykis realus, susijęs su išėjusio žmogaus gestais, bandymu kažką pasakyti, ko aš nesupratau, vis tik įvyko šitie tokie dalykai ir tiesa. Jie ateina iš pomirtinio pasaulio tos sielos, aš nežinau, ar tai pilna siela, kažkur skaičiau, kad vis dėlto mūsų siela yra pasiskirsčiusi fragmentais ir būtent tas pagrindinis sielos fragmentas yra saugojamas taip vadinamam didžiajam šaltiniui, iš ko viskas prasidėjo, visas sukūrimas, visata, ne, ir taip toliau. Kad mūsų siela nepražūtų, mes tą savo didžiąją dalį saugome didžiajame šaltinyje ir siela tikrai žino, ko mums reikia. Bet kada mums reikia įsikūnija mūsų fragmentas ir mes jų galime turėti daug. Ir sakykime, vieni iš fragmentų
gali atkeliauti, įspėti, padėti gyviesiems. Galim vadinti tai kaip nori, angelai, sargai, išėję mirusieji, giminės, taip toliau ir panašiai per sapnus ir ne tik per sapnus. Bet iš savo gilaus suvokimo ir patirties galiu pasakyti, kad kažkoks paraleliai anapusinis pasaulis egzistuoja tikrai. Esu iš tų žmonių, kurie labai bijo mirties. Turiu patirties, kad tikrai anapus kažkas yra ir praneša ir įspėja ir tai pasitvirtina realiam gyvenime, bet aš vis tiek bijau mirties, nors žinau, kad galbūt jinai tokia ir neegzistuoja. Daugelis nori tikėti, save ramina, kad nėra tos mirties, ane, mes tik pakeičiam būvį. Bet visgi tiek, jeigu aš išprotėjus, tai nesutaptų su realybė, galbūt kažkokie tai dalykai, dabar nepasakosiu konkrečių pavyzdžių, kas buvo pasakyti ir kas nutiko, tarkim, mane, bet, tarkim, žmogus padovanoja kažkokią dovaną, ane? Padovanoja kažkokią dovaną ir tu žiūri tą dovaną ir tau jinai kažko kliūna. Ir sakykim, kažkada aš gavau dovaną, man jinai pradėjo kliūti, nors aišku, jinai nekliuvo man daug metų. Žmogus vienas padovanojo. Ir ką jūs jau galvojat, man atėjo tokia mintis, kad aš turiu su tą dovaną išeiti pasivaikščioti. Jinai buvo tokia nedidelė, miniatiūrinė. Ir beeidama tiesiog susirinkau visą informaciją iš mirusių pasaulio. Labai netikėtai. Aš tiesiog išėjau, galim pasakyti, tos dovanos kaip atsikratyti. Nes man buvo pradėjus erzinti. Ir man ateina informacija, beeinant, kad su kokia intencija buvo ta dovana padovanota ir ant tiek aš buvau apšalus ir negalėjau patikėti, kad iki tiek žmogus gali padovanoti daiktą kažkokį tai ant tiek priritualintą, ant tiek su mintim, kad su tam tikra intensijas, pavadinkim taip, ane? Ir aš to net pasapnuoti nepasapnavusi, kad žmonės gali taip daryti. Aišku, esu girdėjusi, kad ten geriau to neimti arba iš tokių žmonių kažko neimti. Bet, čia ne apie dovanas. Esmė tame, kad atėjo atsakymas būtent iš tos sferos. Ir kaip jūs galvojat, kai aš tą dovaną panaikinau, ar atsišaukė dovanotojas, sakykim, aš ilgai nemačiau to dovanotojo ir kaip jūs galvojat, išmetu šitą dovaną, nes aš galvojau, kad aš crazy, jau man stogas važiuoja ir kad to būti negalima, tai ką aš sužinau, ne, bet nepaisant to, aš vis tiek išmetu tą brangų daiktą. Ir tas žmogus atsišaukė, tas žmogus man skambina, man rašo, ir nori dovanoti naują dovaną. Įsivaizduojat? Ir reiškia, tas žmogus pajuto deficitą, bet sakau, aš informaciją susirinkau iš anapus. Ir paraleliai tikrai egzistuoja gyvenimas, nežinau, minčių gyvenimas, dar kažkoks gyvenimas, bet jis egzistuoja antraip. Mirė tokių dalykų nepranešinėtų, apie kuriuos aš net nebūčiau pasapnavus, skaičius, kad taip galima sugalvoti, padaryti. Tai nežinau, kosmosas aišku, bet tai realu. Tai nutinka gyvenime.